Tai vakaro čia aš su jumis jau nuo 2015 metų, žiūrėkit, kokia aš uždėjau. Vykintas vakar. Nu, turėjom nuopolių. O žiūrėkit, kokį uždėjau. O, matai? Tai va, žinai, kai tu nesi populiarus, tai tau reikia tūkstančiais tūkstančiais tų vidasikų kelt. A kai populiarus būsi, tada jau jebai bus. Bet kol kas kukliai, kukliai mes čia darom, žinai, pabiški, pabiški, kiek aš galiu. Nu, 10 video į dieną. Čia yra kiekybės žaidimas, supranti, kiekybės žaidimas. Tai pasirodo, aš su jumis ne 8 metus, o 6, blė. Tai va, blė, dabar eina 6 metai, nes aš atkapščiau savo uždarbio, sakau, uždarbio temą. Ir toj temai aš, karoče, rašiau 2015 metais. Ir tada padariau savo pirmą video, kurį įkėliau į internetą. Video, aišku, buvo ne pirmas, kurį aš buvau padaręs. Bet aš įkėliau pirmą video 2015 metais. Tai iki 2015 metų manęs niekas nematė. Ką aš veikiau, ką aš dariau. Paslaptis, bliats. Paslaptis, bliats. Tai va, supranti. Tai ką, kūrėm kontentuką žmonėms žiūrėt, nes žmonėms patinka vygintas varnas. Cikupliats. Varom kiekybę, ne kokybę, žinai. Kokybę darysim po to, kai pavarysim kiekybę. Kai turėsim daug vidasikų, kai turėsim, žinai. Tai ką. Tai ką, švenčiam 6 metus, tai nežinau, ar vykdys original darys. Čiui darys. Turėsiu gi palučką, gal dar antrą palučką gausiu šiandien. Bledzai, bis bus. Tai va, žinai. Tai va, ką mes čia. Nusipirkau gi cigarečių. LD mėlyną trumpą. Parūkiau, bled, iškart palikčialą. Iškart palikčialą, žinai. Tai va, vis manęs neapleidžia šita mintis, kad aš geras YouTuberis turėčiau būt, blė. A gal paeis. Nu jau per 5 metus nepaėjo, tai gal per 6 paeis. Be to, ašgi kanalo neturėjau ilgiau nei 6-7 mėnesius. Suprant? Gal reikėtų kanalą ilgiau išlaikyti. Bybišė žino, kaip čia yra. Bet esmė, kad subscriberiai renkasi, kai kanalas yra. Dingsta subscriberiai, kai kanalas įsitrina. Bet va, per 2 dienas, kad visi subscriberiai. Ką blogai, blėt. Gerai, visi tie patys, visa ta pati chebra. Tai va, rinksim žmonės į mūsų šou, žinai. Šitą mūsų šou, žinai. Aš jokių talentų, prisipažinsiu, neturiu. Filmuot nemoku, blėt. Ne, bėlė, kokį šūdą čia. Varau, blėt, ir bybį dėjau, nah. Tai va, tokis va prikolas. Tai va, tokis prikolas. Sėjo nedarau. Nežinau, ką ten filmuotėm žmonėm. Eina jie šikt, blėt. Tai va, filmuoja fanams ir draugams ir šeimai, žinai, šitos vlogus. Kad nutolę giminaičiai turėtų pažiūrėti, kokį čia šūdą vygį svarą. Kad buvusios bobos galėtų pažiūrėti, kokį čia šūdą vygį svarą. Dar kai su Alina draugavau, taigi nefilmavau vidasikų, žinai. O galėjau iš vis nuo gimimo su mobu būt, blet, ir o, žiūrėkit, aš gimiau, blet, zaibis. Tai va, žinai, nu nebuvo tokių galimybių, žinai. Tai va, tai žinai. Tai va, ką dabar sėdėsiu namie, klausysiu kažkokį tai muzoną, dabar Infected Mushroom klausau, žinai. Tai va, žinai.
Tai varom kiekybę. Kokybė bus tada, kai bus kažkokios tai pajamos iš YouTube'o, supranti? Kai galėsiu uždirbti 200 eurų iš kokio AdSense'o, YouTube'e tada bus blets. Kvalitį. A dabar kol kas biudžeto nėra ant kvalitį, negaliu kvalitį padaryti, supranti? Nes pats filmuot nelabai moku. Žinai, čia eiktų, eiktų, blėna. Nu dabar pabandysim atsilaikyti ilgiau negu 7 dvi, nu ten buvo ne 7 dvi, ten buvo biški daugiau. Gal 8 dienų atsilaikiau, kol neištyniau. Dabar pabandysim netrint metus, o po to antrus, nu pabandysim, patroški, blėti, patroški. Negalvau, kad čia visa šitas šūdas taip ilgai tęsiasi, žinai. Neįmanoma be marketingo, be kai tu nežinomas, tūkstančius video, tūkstančius peržiūrų surinkti, blėt. Kartais vieni video paeina, kartais kai kurie nepaeina, kiek aš čia buvau praeitą sezoną, praeitą prieš ištrinimą surinkęs. 500, nu ir dar štuka 5 ant reputacijos, reputacijos senas video, vis tiek renka peržiūros. Žino mane šitie žmonės, žino. Kad čia toks bėdantis, degradas, nesveikas, na, jūs tuos įgyvenu, blėt. Tai va, su jumis jau nuo 2015 metų, tai, kaip sakau, apart nuopolių, viskas yra gerai, šau tęsiasi, šau tęsiam, viską filmuosim dabar čia. Dar prasidės Vigis Originals. Su webcamu, kaip senais gerais laikais, tai... Tikiuosi jūs užsihypinę pamatyti Vigį senojų formatų. Nu, ne taip in your face, žinai. Tik rožo, blėt, na, prilypus, blėt, čiagi chuinia, blėt. Tai va, norėčiau 1 000 000 video per dieną, taip, up. Arba 100, blėt. O, tai tada eitų kontentukas, pizda, bet aš tiek prifilmuot nespėjau. Maksimum spėjau 5 į dieną. 5 į dieną, tai čia dar normaliai. Žodžiu, dokumentuojam savo gyvenimą. Renkam vėl tos pačius 100 žmonių į savo traibą. Nu, tikri fanai, jie mane suranda. Ar naujas kanalas, ar senas kanalas. Nes raktažodis Vygintas Varnas, tai žinai, suranda. Tai va toks vat ir prikos. Tai aš su jumis ne 8. O 6 metai, dabar yra 6 metai. Nuo 2015, 1, 7. Pirmo mėnesio 7. Tai, nu tai ką. Tai 15, 16, 17, 18, 19. La, blėt, kaip čia, la, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A, nu jo, nes skaičiuojasi dar 15 metų. Tai va, tai kiek čia, blėt. Karočias susiskaičiuosi, nuo 2015, 1.7, karočias. Susiskaičiuosi pačią bivisą matematiką, na, nemoku, na. Kalkuliatorių, blėt, reikia paimti. 2000, nes 15 metai skaičiuojasi, supranti? Nes 15 metų pradžia buvo. Kelintų tų myrimo, sakyk, na. Tai va, žinai, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nu tai 6 metus. Tai čia eina 7 metai. Jau, nes jau yra po 21, 1, 7, suprant, tai čia eina 7 metai. Tai dar tik 7 metus. Gerai, pacan, davai.